102. Būtent tiek metų šiemet suėjo gamintojui, apie kurį mes šiandien jums pasakojame. O per daugiau nei 100 gamybos metų tas gamintojas į pasaulį išleido 50 milijonų su virš automobilių, tarp kurių tokie modeliai kaip RX7 ar MX5. Ir tas gamintojas žinoma yra Mazda, o šiandien mes pasakojam apie jo kūrinį pavadinimu CX5. Na, o tas CX5, apie kurį jums pasakoju šiandien, yra pagamintas 2014 metais po kapotu 2,2 litro darbinio tūrio dizelis su 150 arklio galių, pavarų dėžė automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 139 gramam vienam kilometrui. Tai yra pirmoji CX5 modelio karta, jos gamyba prasidėjo 2012 metais, 2015 modelis buvo šiek tiek atnaujintas, na, o 2017 metais jo gamyba pasibaigė, būtent tada prasidėjo antrosios kartos gamyba, kurią ir šiandien galite įsigyti naują. O pirmosios kartos Mazda CX-5 yra modelis, kuriame pirmą kartą buvo pradėta naudoti naujoji SkyActiv technologija. Šios technologijos pagalba, kurie išsprendė tokias problemas kaip detonacija ar triukšmingas variklio darbas ir taip pat šiek tiek sumažino sąnaudas. Na, o ieškodami štai tokio modelio sau, jį galėtume atrasti su vos 5 skirtingą galią turinčiais varikliais. Pats silpniausias, gaila pripažinti, bet yra toks, kokį turim šiandien, 2,2 dizeliukas su 150 arklio galių. Tuo tarpu pats galingiausias, 2,5 litro benzinas jau turės 192 arklio galias. Na, o jeigu šiuo metu ieškote tokio automobilio savo, užsukit į autoplius.lt. Šiuo metu turim ypatingai didelių tokių modelių pasirinkimo savo portale, aišku, 90% skelbimų yra dizeliniai. Kalbant apie kėbulą, turiu pripažinti, kad man asmeniškai jis tikrai atrodo stilingas ir ko gero net balta spalva jam tinka. Priekyje turim pailgus ksenon tipo žibintus, atvirkščiai nuo daugumos automobilių chromų neprisotintas vidurinės grotelės ir mažyčius rūko žibintus, kurie slepiasi štai čia kampučiuose. Automobilio ilgis 4,55 m, tai lyginant su tokio pat tipo suvais, jis nėra labai ilgas, aukštis nuo žemės 19 cm, na, tai pakankamai įprasti skaičiai. Kažkokių ypatingų detalių čia neturim, yra arkų apsaugos priekį ir gale, turim šiek tiek lengvai tonuotus langus ir štai tokį įdomų kėbulo vingį apačioje. Na, o gale turim iš tikrųjų nemažą tokį grubų spoilerį su integruotu stop žibintu, panašios formos kaip ir priekyje po ilgus sodriai raudonus žibintus, parkavimo įtiklius, juos radome ir priekyje, du tikrus duslintuvus ir porą atšvaitukų šonuose. Įsėdus interjerą, čia vyrauja tamsi spalva, turim keletą sidabrinės spalvos elementų, turim šiek tiek blizgios tamsios spalvos elementų, kas man šiek tiek keista, bet dar nėra nusitrynę. Bet kokiu atveju atrodo viskas stilingai, bet pažiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai ant durų labai kietos plasmasės. Ten, kur dedu alkūnės ant durų minkšta, čia labai kieta. Čia, na, truputėlį minkščiau, bet ypatingai kokybiškom detalėm automobilis pasigirti negali. O čia, ko gero, senai nemačiau, kad taip kas nors judėtų. Kalbant apie sėdynės, jos pakankamai patogios, jos minkštos, tačiau nėra per minkštos, šiek tiek prilaiko į šonų, bet jos pakankamai siauros, tai žmogus šiek tiek sunkesniai svorio kategorijoje kovojantis, gali būti, kad jau ir sunkiau čia sutilptų. Bet sėdynė turi labai daug nustatymų ir dabar, kol jums viską pasakoju, pabandysiu pasikelt iki pat viršaus. Kaip matot, tai tikrai ilgai užtrunka, bet pasikėlus iki pat viršaus, ką dabar ir padariau, mano galva vis dar nesiekia lubų. Tai yra labai geras dalykas, jeigu pradedantis vairuoti žmogus yra pakankamai aukštas, jam bus labai patogu, viską galės matyti, o su galva vis dar nesieks lubų. Aišku, sėdynės turi ir taip labai daug padėčių, abi jos yra šildomos ir netgi šiek tiek reguliuojasi ir vairas. Tai ko gero patogia sėdėjimui pozicija atrastų daugumą žmonių. Multimedija nėra ypatingai didelė, bet nėra jau tokia ir mažytė, turint omeny, kad automobilis 2014 metų, tai su dydžiu viskas tvarkoja. Valdoma ji tiek lietimų jautrių ekranų, tiek štai čia esančių ratukų ir keletų mygtukų aplink, ko gero vairuojant, na, valdyti taip ir būtų patogiau. Iš esmės čia viską, ką reikia, turim keletą nustatymų, turim
TomTom navigaciją, turim telefono sąsają, kad galėtume klausyti muzikos ir kalbėti telefonu. Ir vienintelis ir ko gero pats pagrindinis minusas yra tai, kad atsisėdus į automobilį telefonas kiekvieną kartą jungiasi, na, bene 5, 7, kartais net 10 minučių. Tai jeigu norės atsisėsti į automobilį ir iškart pradėti važiuoti ir kažkam skambinti, to daryti tiesiog negalėsit. Klimato kontrolė, džiugu tai, kad jau standartiniai tokio automobilio komplektacijų bus ir bus dviejų zonų. Viskas valdoma labai paprastai, vis dar fiziniais mygtukais, trys pagrindiniai ratukai, keletas mygtukų aplinktos ratukus skirtų valdymui, o visus savo atliktus veiksmus matysit štai tokiam mažyčiam ekranėlį. Viskas paprasta ir elementaru, o apačioje dar slepiasi ir sėdynių šildymo mygtukai. Vairuotojo rodmenys, aišku, 2014 Mazdui vis dar nėra skaitmeniniai, viskas įprastai, spidometras, tachometras, kuro likutis temperatūra, o apačioje dar turim ir miniatiūrinį borto kompiuteriuką. Tas borto kompiuteriukas valdosi vienu mygtuku esančiu štai čia. Iš esmės, vairas pats man patinka, jis tikrai nėra storas, pakankamai gražus, multifunkcinis valdymas valdo tiek multimediją, tiek autopilotą, tiek borto kompiuterį, bet per 170 tūkstančių vairas jau gerokai pasitrynęs. Tai indikuoja arba apie prastą priežiūrą, arba apie prastokas vairo medžiagas. O dabar dėtuvės. Tai durysi, turim po tokią, na, vidutinę dydžio dėtuvėlę, jį tikrai bent jau šiek tiek platoka, tai didesnis 1,5 litro butelis turėtų tilpti. Kairiai pusėje turim absoliučiai nieko vertą dėtuvę, kuri yra maždaug tokio gylio ir tokio pločio ir įsidėjus bet ką čia ir paspaudus akceleratorių, tas daiktas tikrai iškristų. Čia turim tokią irgi nelabai kažko vertą dėtuvę, nes telefonas netelpa nei taip, nei taip, vis kažkaip kabore, nu žodžiu, nelabai gera. Vienas podelio laikiklis, gan platus, čia turim štai tokią dėtuvėlę ir maždaug tokio gylio porankį, čia turim AUX jungti, USB jungti ir 12 voltų jungti, tada turim vieną vietą pasidėti savo kiniams, vieną dėtuvėlę štai čia ir viskas. Iš tikrųjų dėtuvių nėra labai daug, bet ko gero, mažiau vežiuosime šiukšlių dėl to. Gale kaip visuomet sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju ir šį kartą skųsti situaciją negaliu. Taip, aš sėdžiu pakankamai stačiai, bet būtent dėl tokios sėdėsinos mano keliam vis dar sočiai vietos, mano galvai irgi tikrai daug vietos, su pėdom tai galiu tikrai pabreikdensinti, nes labai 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 daug vietos. Aišku, trysia sėdėti čia nenorėčiau, nes automobilis pakankamai siauras, transmisijos tunelis yra ganėtinai didelis, bet kokiu atveju dviese važiuoti bus gerai. Toliau mūsų komplektacijai turim pokišenėlį už kiekvienos sėdynės, porankį su dviem atvirais podelio laikikliais, į kuriuos įkišit savo alkūnę, ir langą, kuris kaip retame automobilyje atsidaro visiškai iki pat apačios. O daugiau nieko ypatingo čia neturim. Ai, tiesa, turim ISOFIX tvirtinimą vaikiškai kėdutį, kuris yra labai giliai, bet man patinka, nes jis neatsidaro ir jokio dangtelio mes nepamesim. Dabar pereikim prie bagažinės, kurios talpa 503 litrai ir čia Mazda nestipriai, bet atsilieka nuo konkurentų, nes pavyzdžiui Hyundai Tucson bagažinės talpa 513 litrų, RAV4 547 litrai, tai žodžiu atsilieka, bet nedaug. Toliau, pradėkim nuo to, kaip man patinka bagažinės uždangalas. Dažniausiai jis būna šitoj vietoj, reikia nuimti, iškelti, kažkur pakišti, jis kažkur netelpa. Čia nieko daryti nereikia, jisai lieka viršuje ir jūs jo nesirūpinat. Tiesa, yra mažas tarpelis, jeigu galės sėdės vaikai ir pradės pyktis, tai galėsit juos nuraminti. Toliau, turim dvigubą dugną. Labai daug vietos susidėti tiek, pavyzdžiui, donkratui, tempimo kilpai ar kitiem daiktam, ar kažkiem kasdien vežiojamiem daiktam. Viskas labai gražiai užsidaro ir nieko nesimato. Turim po kišenėlę kiekvienoje pusėje, 12 voltų jungti, porą raištelių pritvirtinti ko gero gesintuvui. Ir turim į tris dalis pasidalinančias sėdynės, kurios labai patogiai atsilenkia trijų rankenėlių pagalba. Ir dugnas jas, aišku, nulenkus iki pat galo. Tampa visiškai lygus, tai nei stumt krovinį, nei ištraukti nebus sudėtinga, o mažo ūgį žmogus galės dar ir pasnausti. O pagrindinės ir dažniausiai pasitaikančios problemos šiam automobiliui yra štai tokia. Pasitaiko problemų su bagažinės stumokliais. Bėgant laikų jie susidėvi ir nebeišlaiko bagažinės. Kai kurie savininkai minėjo apie priekiniuose žibintuose besikaupiančią drėgmę. Dalis tokių automobilių savininkų susidūrė su dažnai ir lengvai skylančio priekinio stiklo problema. Taip pat kai kurie tokių automobilių savininkai skundėsi prieš laikiniu stabdžių nusidėvėjimu.
Išvažiavusi kelią iš karto jaučiasi tokia, na, standoka važiuoklė. Ir turint omeny, kad tai yra SUV tipo automobilis, iš tikrųjų valdosi labai kokybiškai. Ir dėl to standžios važiuoklės, vairų perdodamų judesių, važiuoklė klauso paklusniai, posūkiuose jaučiuosi užtikrintai, drąsiai, panašu, kad sukibimo tikrai nepritrūks, kėbulas nesuvirsta. Kas geriausia, tai, na, vairas taip valdo automobilį aštriai, stabdžiai irgi geri, jautrus, bet ne per jautrus. Na, žodžiu, valdymui gali duoti tik tai pagiras, nes viskas su yra labai gerai. Savo ruoštų komfortas, na, nėra jau toks geras būtent dėl tos standžios važiuoklės ir gal didelio diskomforto užmiesti automagistraliniuose keliuose ir nepajaustumėt, nes važiuoklė šiek tiek jau įsidirba, tai mieste tas automobilio kietumas tikrai jaučiasi ir ypatingai važiuojant per gulinčius policininkus, jeigu nepasirinksi teisingo greičio, tai smūgį gaus ir kėbulas ir visi jame sėdintys keleiviai. Tiesa, noriu paminėti tokį faktą, kad jeigu turi šiek tiek už miesto nutolusią sodybą, iki kurios yra sudėtingas privažiavimas, tai toks automobilis gali būti ir su visų varomų ratų pavara. Pavarų dėžė šį kartą yra automatinė, 6 pavarų ir čia su labai labai maloniai nustebintas Mazdos, kaip švelniai yra jungiamos pavaros. Tiek staigiai akceleruojant, tiek švelniai pavaros jungiasi gerai. Starto momentu nėra didelio atsilikimo netgi su dizeliniu varikliu, kas mane iš tikrųjų labai stebina lyginant su kai kuriom konkurentų dėžėm. Tai čia viskas labai gerai, jeigu norėtumėt mechaninė taip pat būtų 6 pavarų. Sąnaudos už tai tokiu 2,2 litro darbinio turi dizeliuku bus apie maždaug 7 su trupučiu litro 100 km. Mano galva, tai yra geras rezultatas. Ir iš tikrųjų tai yra vienas iš bene nedaugelio modelių, kurį ir rekomenduočiau rinktis būtent su dizeliniu varikliu, nes lyginant, na, su benzininiais analogais, tai dizelinis variklis taip pat turi neblogą trauką. Dirba jisai gražiai, viskas su jo tvarkoj, sąnaudas turi geras, o savo ruoštų benzininis variklis turės kur kas didesnės sąnaudas, bet trauka nebus įspūdingai geresnė. Na, o kalbant apie garso izoliaciją, tai irgi nėra viena iš gerųjų automobilio savybių. Jeigu dizelinis variklis, na, šiek tiek girdisi, bet ne taip garsiai kaip kai kuriuose konkurentų modeliuose, tai girdisi visas veiksmas, kuris vyksta už lango, girdisi vėjas, kurį skrodžiam. Tai šitoje vietoje komforto tikrai nebus. Kalbant apie matomumą, tai priekyje viskas labai gerai, veidrodžiai dideli, vidurinis veidrodėlis kabo aukštai ir pats sėdžiu aukštai, tai man leidžia matyti virš kai kurių priekyje važiuojančių automobilių. Ir vienintelė problema, kas liečia matomumą, tai yra stori galiniai statramščiai, kurio šiuo metu žiūriu. Tai jeigu reiktų išvažiuoti į intensyvų eismą ir įstebėti per veidrodėlį, taip skersai sakykim, tai galėtų kilti šiokia tokia problema. Bet tai vienintelis momentas. Tai ar verta pirkti pirmos kartos Mazda CX-5? Na, automobilis stilingas, gerai valdomas, praktiškas viduje ir atvirai pasakius rinkoje turi gan neblogą kainą. Tai jeigu esat pasiruošę atsisakyti komforto, tai ko gero tai gali būti geras automobilis jums. Jeigu nesat pasiruošę atsisakyti komforto, tai spauskit ant nuorodų, kurias matot šiuo metu ekrane ir būsit nukelti pas pagrindinius šito automobilio konkurentus. O šiaip, bičiuliai, kaip visada, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit palaikinti video, pasubscribint mūsų kanalą ir pasimatysim jau kito apžvalgoj. Iki!